Agnės ir Tado namų kieme stovi bene didžiausias iš sniego nulipdytas meno kūrinys iš visų tų, kurie dalyvaujo konkurse. Pati Agnė sako, kad naujai kiemo gyventoja lipdė savo malonumui ir visiškai nesirengė dalyvauti jokiame konkurse. Mes net iš tikrųjų negalvojom dalyvauti konkurse. Paprasčiausiai buvo labai gražus rytas. Atsikėliau, išėjau su šunieku į lauką, pamačiau, kad limpa sniegas ir sakau, einam statyti. O grįžus tada kambariokė pasakė, kad vyksta sniego konkursas statulų, tai toks sutapimas paprasčiausiai gavus. Lipdydami nei Agnė, nei Tadas neturėjo idėjos, kaip turėtų atrodyti užbaigta skulptūra. Tačiau pabaigus lipdyti nežinomo objektą, pastarasis tuoj pat gavo jam labiausiai tinkantį vardą. Tai yra visiškai ekspromptinė idėja. Ir nebuvo nieko planuota konkretaus apie būtent skulptūros formą ar kažkokią, tai mes jį vadinam tolimų Belzebubo pusbrolių Blembu iš šiaurės. Štai taip atrodo dar vienas konkurso dalyvis. Tiesa, šiandien lietuvių namų mokyklos moksleivių nulipdytas jautis jau be galvos. Kada mes sužinojom, kad vyksta Vilniaus savivaldybėje toks konkursas, buvo labai palanki diena, atodrėkis, ir mes visi kartu susibūrėm, tai vaikai, auklėtojai šią puikią progą išnaudojom savo skulptūros lipdymui. Šie metai yra 2009 jaučio metai ir mes visi kartu pabandėm tą metų simbolį ir nulipdyti. Seserų Elzės ir Ignės per kučias nulipdytas besmegenis turi savo atsiradimo istoriją. Nors mergaičių pakalbinti nepavyko, jų mama sutiko papasakoti, kaip ir kodėl jų kieme išdygo ši skulptūra. Mūsų besmegenis gimė per kūčias, beveik kaip kūdikėlis Jėzus. Ir tokį vaidmenį taikdario atliko, nes kad ir kiek esu girdėjus, kad pasiruošimas kūčių vakarieniai, tai tokia šeimos įdylė, mes beveik visada susipykstam su mergaitėm. Ir šį kartą irgi susipykom ir jos išbėgo, oras buvo labai palankus ir jos išbėgo statyti senį besmegenį. Ir mane apėmė toks azartas ir toks noras prisijungti ir mes labai labai taikiai ir labai draugiškai pastatėm tą besmegenį. Jis yra nekonkursinis, mes visiškai dar nežinojome apie konkursą. Beveik mėnesį kiemą puošęs besmegenis dėja net laikė oro permainų ir šiandien stovi šiek tiek apardytas. Beje, šis atsitiktinis konkurso dalyvis taip pat kaip Agnės ir Tado gavo vardą iškart, kai tik buvo nulipdytas. Šitam besmegeniu jaunesnioji dukra Elzė iš karto kaip pastatėm, atsitraukėm, pažiūrėjom ir jinai pasakė, jis toks vyrėja panašus, toks vyrėjas Antonijo. Oras pradėjo šilti, Antonijo pradėjo į tiltelio pozą stoti ir mes labai jau bijom, kad jisai nugrius ir teko jį nukelti. Antonijus jau po truputėlį tirpsta, tačiau konkursas tęsis iki mėnesio pabaigos. Jei dar turite originalių idėjų, skubėkite jas įgyvendinti. Reporterė Eglė Rimkutė.